Labai paprasta būti skeptiku, labai sudėtinga būti optimistu Baltarusijos klausimais. Veiksmų prieš Baltarusijos režimą buvo galima imtis ir griežtesnių. Jie buvo, bet tik tais po Romano Protasevičiaus istorijos, po Ryanair istorijos. Natūralu, kad nuovargis tam tikras yra ir kad to dėmesio mastas jisai negali būti lyginamas su 20 metų vasara, nes tai, kas buvo 20 metų vasara, buvo unikali istorija. Jinai nesibaigė. Jis galbūt šiek tiek prislopo. Naivumo Europoje dėl Baltarusijos yra gerokai mažiau. Ir tam tikrą prasme tai nemažas nuopelnas ir Svetlanos Tichanovskijos ir jos komandos darbo ne tik tokiose valstybėse kaip Baltijos valstybės ar ten Šiaurės valstybės, Vokietija, bet lygiai taip pat ir Pietų valstybės ar Gubopikas kaip tokia organizacija turėtų būti paskelbta teroristinė organizacija, nes jie persekioja kitaminčius civilius gyventojus, nors jų darbas turėtų būti visiškai priešingas. Romanas Protasevičius filtruoja informaciją, tikrai ne viską sako viešai. Galbūt jisai tai pasakė, ten, nežinau, tyrėjams, prokurorams, dar kažkam, bet viešai panašu, kad jisai nesidalina visą informaciją. Be laisvos, nepriklausomos Baltarusijos negali būti saugios Ukrainos ir be laisvos ir demokratinės Ukrainos negali būti laisvos ir demokratinės Baltarusijos. Jeigu ne Svetlana Tichanovskaja, man atrodo, iš viso Baltarusijos kaip tokio subjektiškumo tarptautinėje politikoje nebūtų. Minsko ekspresas. Labą dieną. Su jumis sveikinasi tinklalaidė Minsko ekspresas ir jos vedėjas Maksimas Milta. Mes tęsime pokalbius skirtus Baltarusijos politinės, ekonominės, sociokultūrinės ir saugumo politikos raidai. Ši tinklalaidė yra Rytų Europos studijų centro Baltarusijos tyrimų programos dalis. Ją rengiame kartu su LRT radijumi. Lygiai prieš 2 metus įvyko Baltarusijos prezidento rinkimai. Nors dar prieš rinkimus buvo sulaikyti 500 žmonių, tame tarp ir vieni populiariausių kandidatų, 2020 m. rugpjūčio 9 dieną prasidėję protestai sudrebino prieš tai vyravusią nuomonę apie Baltarusijos pilietinę visuomenę ir jos protesto potencialą. Praėjus 2 metams šalyje politiniais kaliniais laikoma arti 1300 asmenų, apie 50 tūkstančių baltarusių patyrė administracinius areštus, 10 tūkstančių žmonių buvo priversti palikti šalį. Tačiau Lukašenkos politinis režimas nesugriuvo, o virto kone karinė hunta. Kokias pamokas išmokome Lietuvoje apie baltarusius per šiuos 2 metus? Ar iš visi manomi politiniai pokyčiai Baltarusijoje? Ir ar nėra Baltarusijos laisvės byla atidėta į antrą planą po Rusijos pradėto karo prieš Ukrainą? Šiuos ir kitus klausimus aptarsime kartu su Vilniaus universiteto, Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytoju bei Freedom House programos Lietuvoje vadovu Vyčiu Jurkoniu. Sveikas, Vyti, ačiū, kad atvykai į Minsko ekspresą. Labas rytas. Grįžkime būtent į 2020 m. rugpjūčio 9 dieną. Kaip ta diena atrodė tau pačiam? Na, atrodė taip, kad bręsta kažkas tai rimto, nors irgi atsimenu, buvo ir diskusijos, ir laidos tam tikros, kai aš sakiau, kad bręsta kažkas tai rimto, buvo toks netikrumas, ar žmonės tai žiūrėjo su tam tikra abejone, kad, na, čia bus įprastas dalykas. Ir man atrodo, kad tie rugpjūčio, rugsėjo, net spalio mėnesiai nutildė nemažai skeptikų, bet dabar tie skeptikai gali sakyti, na, argi nesakėme. Tai labai paprasta būti skeptiku, labai sudėtinga būti optimistu Baltarusijos klausimais, bet kartu, man atrodo, tai, kas įvyko, tai buvo kažkoks tai neįtikėtinas dalykas, tam tikras proveržys pilietiškumo, kurio buvo laukta. Jisai gal netgi tam tikra prasme buvo tam tikras sudelstas, pavėluotas 30 metų dalykas, ką mes turėjome sąjūdžio laikotarpiu, tai vat tas suveikė tik tais po kelių dešimtmečių, kodėl tai ta diena tai dar nebuvo aišku viskas, kaip vystysis, aš buvau tikras, kad bus kažkas tai didžiulio, kad tokio masiško protesto lygis bus, aš turbūt turėčiau sakyti, galbūt nesitikėjau, bet jau po kelių
savaičių buvo klausimas lygiai taip pat, ar Lukašenka išlaikys metus. Ir man atrodė, kad na, esant tokiai įtampai, tokiai masai žmonių, tai yra praktiškai neįmanoma. Taip kad toks labai dviprasmiškas ir, čia angliškai gerai skamba tas saldžiarūgštis, viena vertus yra kuo pasidžiaugti ir pasakyti, kad tai buvo neįtikėtina istorija, kita vertus, tai vis tiek netapo lūžio istorija, nors tas lūžis buvo labai labai arti. Ar nebuvo taip, kad euforija, kurią jautė ne tik tais protestuose dalyvavę asmenys, bet ir protestų stebėję asmenys, tame tarpe, kas profesionaliai domisi Baltarusija, kad kažkaip tais atidėjo antrą planą tokį labiau realistinį požiūrį ir iš tikrųjų protestas gali virti kažkokiu tais tokiu struktūriniu pokyčiu Baltarusijoje? Na, žinoma, dabar po 2 metų galima taip svarstyti. Aš manau, kad susitikinęs, kad tas lūžio momentas buvo labai labai arti. Eilė faktorių, kodėl tai nepavyko, klausimas galima žiūrėti ir į patį protestą, tai kas nesuveikė ten, žiūrėti į tarptautinę bendruomenę, Europos Sąjungą, kas nesuveikė pas mus, kur valios pritrūko, suprantama, žiūrėti į tą patį Baltarusijos režimą, lygiai taip pat jo sąjungininkus Kremlių. Ir yra eilė priežasčių, kodėl tas lūžis neįvyko, nors jisai buvo labai arti. Euforija, man atrodo, jinai turėjo būti dėl to, kad tai buvo neįtikėtinas dalykas, tam tikra prasme netgi stebuklas. Aš manau, kad iš dalies tą įrodo susižavėjimą ir panašiai ir, nežinau, dešimtis visokių apdovanojimų Baltarusijos pilietiniai visuomeniai, moterų trijos, Svetlanai Tichanovskai, nesmurtiniam pasipriešinimui. Tai iš tikrųjų buvo kažkas tai unikalaus Europos žemėlapyje, ne tik tais, toli gražu, ne tik tais Baltarusijos istorija, bet man atrodo, ypač dabartiniame karo kontekste Ukrainoje, reikia pasakyti, kad mes labai žavimės, grožimės, komentuojame laisvę, demokratiją, tai yra tam vos ne tam tikras toks graži pasaka, bet mes patys nelabai pasirengę kovoti už tai ar padėti kitiems kovoti už tai. Ir karo Ukrainoje kontekste viskas labai užaštrėjo ir mes nebejotinai padedam Ukrainai. Baltarusijos atveju matėme žmonių solidarumą panašiai, bet Europos Sąjungos lygmeniu vis dėlto reikia pripažinti, kad rankų paspaudimų, selfių ir pasisakymų Živė Belarus buvo gerokai daugiau negu tokių griežtų realių veiksmų. Tai tos politinės valios tarptautinėje bendruomenėje, kuomet buvo kankinami žmonės, žudomi žmonės, iš savo valstybės prievartą išvaromi žmonės ir mes kalbame irgi apie jau 100 000 baltarusių, kurie yra priversti išvykti, apie kalinius, kuriuos tu minėjai, tai ir 1000 sulaikytojų. Man atrodo, kad na, jeigu mes steigiame ir deklaruojame, kad laisvė, demokratija, teisinės valstybės normos yra vertybės, mūsų vertybės, tai ir tarptautinės bendruomenės, tarptautinės sistemos vertybės, man atrodo, kad veiksmų prieš Baltarusijos režimą buvo galima imtis ir griežtesnių. Jie buvo, bet tik tais po Romano Protasevičiaus istorijos, po Ryanair istorijos ir suprantama, kad tai jau buvo tuo metu, kuomet režimas buvo mobilizavęs į save ir poveikis tų griežtų priemonių buvo gerokai silpnesnis, negu būtų buvęs rugsėjo mėnesį 20 metais. Pažvelkime į pagrindinius pastarųjų 2 metų epizodus ir pabandykime per jų prizmę suprasti, kas nuvyko Baltarusijoje. Ir aišku, negalima nepradėti nuo sekmadieninių protesto maršo ir tame tarpe laisvės kelio šį čia Lietuvoje Vilniuje, nuo Vilniaus centro iki pat pasienio su Baltarusija. Ką šitie du reiškiniai davė mums iš naujo suprasti ir leido mums suprasti apie Baltarusijos laisvės bylą? Man atrodo, tai buvo milžiniškas įkvėpimo šaltinis ir prieš kokį, nežinau, 5 metus turbūt, kuomet kalbėdavome apie pilietinę visuomenę Lietuvoje, būdavo visokių virkaujančių, kad va, štai dabar to aktyvumo daug mažiau ir kad Baltijos kelio kaip
anuomet nepavyktų pakartoti. Ir man atrodo, Baltarusiai mus iš dalies įkvėpė tam Baltijos kelio pratesimui. Ir na, tikrai įsivaizduokit, kaip būtų šaunu, jeigu kažkuriuo tai metu galėtume sujungti ne tik tais Medininkus ir Vilnių, bet Minską ir Taliną, o gal net daugiau, Kijevą ir Taliną bendra gyva juos. Tai istorija buvo. Ir aš manau, kad tai nėra baigta istorija. Mums Aleksandras Lukašenka savo pasisakymu užverskime šitą puslapį, tai jisai bando mums primesti, kad užverčiam puslapį, pamirštim, jau tai baigta istorija. Protestas tęsiasi, kova Ukrainoje tęsiasi vienomis priemonėmis, Baltarusijoje kitomis priemonėmis. Svetlana Tichanovskaja ir Baltarusijos demokratai yra Europoje ir stengiasi daryti viską, kad padėtų tiek ukrainiečiams, tiek ir baltarusiams. Tai istorija nėra baigta. Klausimas tik, jinai baigsis tuomet, kuomet mes patys tą puslapį užversime. Ir aš manau, kad būtų milžiniška klaida tą padaryti, nes alternatyvi istorija, tai nieks nesako, kad bus paprasta, nieks nesako, kad bus labai greita. Ir man atrodo, čia turbūt vienas iš pagrindinių dalykų, kodėl yra tam tikras nusivylimas dėl to, kad daug kas ir Baltarusiai tikėjosi, kad jie vos ne kalėdams grįž namo, kad čia 3 mėnesių istorija ir viskas režimas grius. Pasirodo, režimo atsparumas buvo nemažas, reikia pripažinti, kad ir Kremlius labai pasistengė, kad tas atsparumas būtų atitinkamas. Tai, o mums kartu reikia suprasti, kad šiaip ar taip, nepaisant visokių ten papilstimų iš tuščio į keurą apie ten, kas yra Kremliaus kandidatas, Lukašenka yra Kremliaus žmogus ir Kremlius labai atidžiai stebėjo šitos protestus ir labai jų bijojo, nes bijojo domino efekto, kad tai gali persilieti ir į Rusijos teritoriją. Ir tam prielaidų buvo, Navalno istorija, visa kita. Tai šiaip tie keli epizodai rugpjūtį rodo, kad euforija nebuvo tik tais ekspertų, tai buvo ir pilietinės visuomenės, ir bendrai žmonių, ir politikų. Buvo tam tikro sumišimo ir pasimetimo, bet kartu buvo milžiniškas susižavėjimas tais akmeniniais protestais ir tais šimtais tūkstančių žmonių, kurie išėjo į gatves. Pasakyti, kad Baltarusijai reikia permainų ir kad mes esame už permainas, tiesiog tos permainos jos nebejotinai bus, tiesiog jos užtruks. Jau beveik 2 metus neturime ambasadoriaus Baltarusijoje. Praktiškai jokio diplomatinio atstovavimo iš vis nėra nei Lietuvos, nei kitų Baltijos šalių, nei apskritai vakarų Baltarusija. Ar konkrečiai kalbant apie santykius tarp tokių artimų 2 kaimynų kaip Lietuva ir Baltarusija, ar įmanomi santykiai be diplomatinio atstovavimo? Na, jie yra. Tai vadinasi įmanomi, bet aišku, tai yra sudėtinga ir dėl tam tikrų techninių klausimų. Tas yra techninis bendradarbiavimas, jį galima spręsti ir žemesniu lygmeniu, bet suprantama, kad su dabartiniu Baltarusijos režimu dvišaliai santykiai apskritai yra sudėtingi, nors žinau, kad vyksta tam tikros konsultacijos susitikimai žemesniu lygmeniu. Čia tikrai turėtų būti jungtinių tautų, Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijų ir panašių institucijų lygmenių kalbamasi ir daromas spaudimas Baltarusijos režimui, kad politiniai kaliniai būtų paleisti, kad laisvi nepriklausomi rinkimai žmonių valia būtų išreikšta ir suprantama, kad Baltarusija negali leisti naudoti savo teritoriją Rusijos kariams, leisti raketų iš savo teritorijos į Ukrainos žemes. Tai yra eilė klausimų, kurie turi būti sprendžiami ir man atrodo, galbūt lyginant su 10 metais naivumo Europoje dėl Baltarusijos yra gerokai mažiau. Ir tam tikrą prasme tai nemažas nuopelnas ir Svetlanos Tichanovskos ir jos komandos darbo ne tik tokiose valstybėse kaip Baltijos valstybės ar ten Šiaurės valstybės, Vokietija, bet lygiai taip pat ir Pietų valstybės, ar tai būtų Graikija, ar tai būtų Portugalija, ar tai būtų Ispanija. Kalbant apie naivumą Baltarusijos atžvilgiu, vis dėlto keli sankcijų paketai buvo įgyvendinti Baltarusijos atžvilgiu ir aišku, didžiausio atgarsio matyt sulaukė trašų klausimas ir kaip trašos yra sankcionuojamas ar nėra sankcionuojamas. Apskritai,
nuo ko priklauso sankcijų Baltarusijos atžvilgiu veiksmingumas ir vakarų ryštis įvedant jas? Na, nepakanka tik tais jas įvesti ar paskelbti. Lygiai taip pat reikia jas ir gyvendinti. Ir čia ES politika, lyginant su JAV politika, šiek tiek šlubuoja. Tai yra, tu gali perregistruoti įmonės kitiems asmenims, keisti juridinius asmenis. Yra būdų, kaip apeidinėti sankcijas. Nepaslaptis, kad iš dalies tas sankcijas padėjo apeidinėti ir lygiai taip pat ir Kremlius, beje, ir Ukraina irgi savo metu padėjo tą daryti. Taip kad sankcijų politika, jinai žeidė Baltarusijos režimą, nebejotinai. Sakyti, kad sankcijos neveikia, aš manau, yra klaida. Deklaratyvios sankcijos, bet ir čia reikia pabrėžti, kad iš pradžių pirmieji sankcijų paketai buvo tokie daugiau mūsų principingos pozicijos demonstravimas, bet jisai nebuvo tam tikra spaudimo priemonė. Kuomet jau atėjo klausimas dėl oro linijų Baltarusijos, dėl trašų, tai jau buvo tam tikra spaudimo priemonė, kuri realiai žeidė Baltarusijos režimą, ir aš žinau iš savo šaltinių kontaktų Baltarusijoje, kad tikrai nesmagu Baltarusijai, tiems, kurie už Baltarusijos ekonomiką yra atsakingi. Galų gale pats režimas šaudė savo į kojas, gausybė IT kompanijų tai buvo priverstos išvykti, bet tą gelbėjimosi lemenę ar valtį buvo numetęs Kremlius, jisai subsidijavo dalį dalykų, padėjo kai kurioms prekiams iš Baltarusijos iškeliauti. Ir čia vat šiuo atveju tam, kad sankcijos veiktų, jos turi būti ir tikslios, ir gilios, ir kartu turi būti ES vienybė, kad nebūtų galima čia lietuviai draudžia, tarkime, o Latvija peinė. Ir čia turbūt dar labiau Baltarusija žaidžia sankcijos pačiai Rusijai. Tai yra, kuomet Kremlius buvo apribotas, jo veiksmai, tai buvo dvigubas smūgis Baltarusijos ekonomikai. Ir kiek žinau, dabar iš tikrųjų yra labai nepaprastas laikotarpis Baltarusijos režimui. Tai sankcijos veikia. Gaila tik tai, kad tie visi sankcijų paketai buvo priimti ne vienu smūgiu, kad ir, sakysime, tenais 20 metų lapkritį ar gruodį. Jeigu visa tai būtų priimta tuomet, poveikis būtų vienareikšmiškai kitoks ir galbūt šita laida galėtų skambėti iš studijos Minske. Pakalbėkim dar ir apie kitus pagrindinius epizodus, ir aišku, vienas iš jų ir ryškiausių, tai yra Ryanair lėktuvo istorija, lėktuvo užgrobimas. Praėjus daugiau negu metams nuo to įvykio, ką šiandien galime galvoti ir ką apskritai reiškia Romano Protasevičiaus elgesys toks, koks jis yra rodomas Baltarusijos propagandos, kaip mums suprasti tai? Romanas Protasevičius yra įkaitas, režimo įkaitas, tai man atrodo toks, taip ir reikėtų traktuoti tą elgesį. Aš nebūčiau linkęs pasiduoti jokiom ten sąmokslo teorijom, suprantama, Romanas Protasevičius nebuvo, kaip čia pasakyti, kažkoks tai geras vaikinas, be jokių trūkumų, be jokių tokių aštresnių charakterio savybių, tai be silpnybių, tai tas silpnybės režimas žinojo, jisai jomis ir naudojasi. Man atrodo, tiesiog režimas, mes gal nesuvokiame režimo masto, kiek jisai deda pastangų sekti, skaldyti ir valdyti, indoktrinuoti žmonės, infiltruoti žmonės ir panašiai. Akivaizdu, kad tai, kas buvo padaryta su Romanu Protasevičium, tai buvo tikrai didžiulė operacija, kur, man atrodo, režimas nepaskaičiavo tinkamai naudos ir kaštų. Kaštai buvo gerokai didesni, tai nes nesitikėjo jie tokio ES atsako, tarptautinės bendruomenės atsako, bet Romaną Protasevičių bando visai kaip išnaudoti, ir jis bando išnaudoti siejant abejonę, ką čia tie blogeriai, kokio tipo jie žmonės, bando Romano Protasevičiaus lūpomis kažkaip diskredituoti dalį demokratų, bet kartu reikia pasakyti iš to, ką aš girdėjau, ne visus interviu jo mačiau,
galiu pasakyti, kad Romanas Protasevičius filtruoja informaciją, tikrai ne viską sako viešai. Galbūt jisai tai pasakė, ten, nežinau, tyrėjams, prokurorams, dar kažkam, bet viešai panašu, kad jisai nesidalina visą informaciją, kurią galėtų dalintis. Ir, sakysim, dėl vienų politikų jisai ten kalba aštriau, dėl kitų šiek tiek tai mažiau. Bet kad ir kaip bebūtų, tai yra įkaito istorija ir ją reikėtų traktuoti būtent taip, o ne čia karti visus šunis ar ten prisigalvoti sąmokslo teorijų, kad jisai nuo pat pradžių kažkam tai dirba. Migrantų krizė sukėlė daug kontroversijų. Ir ką parodė šitą krizę? Gal jį tame tarp ir parodė, kad Lietuvoje kartais mes dvejopai interpretuojam žmogaus teises, arba iš kitos pusės gal tai buvo labai sėkminga hibridinio išpolio Lietuvos atžvilgiu pavyzdys, ar apskritai galima kalbėti apie tai, kad visuomeninė reakcija į migrantų krizę gali būti tam tikra išraiška ksenofobijos nuotaikų vis dar vyraujančių visuomenėje pas mus. Na, čia turbūt sudėtingiausia istorija iš visų, dėl to, kad jinai turi labai daug kampų. Viena vertus, mes jai akivaizdžiai nebuvome pasiruošę, nors ten migracijos politika, pabėgėlių klausimas, tų klausimų būta ir anksčiau, perpildyti centrai buvo ir be 21 metų istorijos. Tai režimas nusitaikė ir čia turbūt reikia pirmą pabrėžti, pirmą dalyką, jog šiaip ar taip tai buvo režimo bandymas destabilizuoti, pasinaudoti tais migrantais. Ir aš tikrai norėčiau pamatyti ir detalesnį ne tik tais Lietuvos ar Lenkijos veiksmų analizę, iš jungtinių tautų perspektyvos ir atitinkamų žinybų, kurios dirba su pabėgėliais, bet lygiai taip pat ir įvertinimo, kaip elgiasi Baltarusijos režimas ir ten jų bendrininkai, dėl to, kad na, žmonės, kurie ir taip yra itin pažeidžiami, persekiami, jie buvo pastatomi į tokią situaciją, kur buvo dar labiau pažeidžiami, dar labiau beteisių ir šiuo atveju kaiminės valstybės, Lenkija, Lietuva, Latvija buvo statomas į tokią dileminę situaciją, arba jūs visus praleidžiate, na, arba jūs pažeidžiate žmogaus teisės. Tai vėlgi ne pirmas bandymas režimo bandyti parodyti kaimininės valstybės, kad na ir pas jūs ne viskas tvarkoja su žmogaus teisėmis. Tik tais demokratijų skirtumas tas yra, kad dauguma demokratijų pripažįsta, kad toli gražu ne viskas yra idealu, kad demokratijoje yra ir tam tikrų įtrūkių, yra ties kuo dirbti. Tai aš iš šios istorijos tikiuosi, kad mes vis dėlto žengiame kelis žingsnius į priekį, suvokdami tam tikras dalykus, kur reikia tobulinti migracijos politiką, kad reikia normalių sąlygų, normalios infrastruktūros tiems pabėgėliams priimti, kad pilietinė visuomenė gali būti didelė pagalba valstybei ir kad reikia daugiau pasitikėjimo, tai yra savanoriai, kurie gali pasirūpinti tokiais dalykais. Ir jeigu mes tas pamokas išmoksime, mes, aišku, žengsime žingsnį į priekį ir patobulėsime. Bet kartu mes girdime kai kurių žmogaus teisų organizacijų kritiką. Tiesiog vis tiek labai svarbu, kuomet kalbame apie konkrečius faktus, matyti ir tą platesnį kontekstą, kodėl taip atsitiko, nes na, priešingų atveju tu gali suvežti ten pusę Afrikos, Azijos kontinentų valstybių, iš autoritarinių valstybių. Ir sakyti, kad įsileiskite visus ir nežinau, ar tai būtų tikra ta išeitis, nes nebuvo normalių priemonių, kaip patikrinti žmonės, kas jie tokie, ar jų istorijos tikros. Ir čia vėlgi ta pati pilietinė visuomenė galėtų labai nemažai padeda Baltarusijos, Rusijos, Ukrainos atveju, dėl to, kad turi žinių, turi kontaktų ir panašiai, bet na, Sirija, ten, nežinau, vidurio rytų valstybės daugeliu mūsų yra nepažinęs ir tada tikrinti tą informaciją, aš jau net nekalbu apie kalbas kaip tokias, tai
Na, iš dalies buvo bandymas Baltarusijos pasinaudoti tais žmonėmis, migrantais ir kelti pleišto politiką ir čia. Ir iš dalies tai pavyko, bet man atrodo, kad žiūrint jau iš metų perspektyvos, galima sakyti, kad šiaip ar taip, nepaisant tam tikrų įtampų, vis dėlto Lietuva susidorojo su tais iššūkiais, bet dar ne visos pamokos išmoktos, tai dar aš manau, kad pratesimas bus politikos gerinimo, infrastruktūros gerinimo ir supratimo, kaip reikia dirbti su migrantais, kaip reikia reaguoti į pabėgėlių prašymus ir panašiai. Na ir dar vienas, matyt, paskutinis epizodas, tai yra Lukašenkos referendumas dėl naujos, taip vadinamos, konstitucijos. Apskritai, ar šitas referendumas, menamas referendumas, ar jis pakeitė nors ką Baltarusijoje, o gal dėl Rusijos pradėto karo Ukrainoje tiesiog dingo prasmė, dingo poreikis šitam referendumui ir jo rezultatams? Na, jis tam tikros kuolelės buvo režimo politikoje, įtvirtinant savo tam tikras pozicijas. Galima čia kalbėti apie tam tikrus techninius dalykus, bet iš principo esmės nekeitė. Tai buvo tam tikra galimybė kartu Baltarusijos visuomeniai ir tarptautiniai bendruomeniai pristatyti ir alternatyvę konstituciją, parodyti, kad Baltarusijos pilietinė visuomenė nemiega, nėra užsnūdus ir abejinga ir kad turi savų pasiūlymų, kurie nebuvo išklausyti, vėl nėra to pasirinkimo dalyko. Tai čia klausimas vėlgi atitinkamom tarptautiniam institucijom, ten komisijom, o kodėl žmonės neturi teisės pasirinkti ir ką reiškia tokiu būdu tada referendumas, jisai niekinis yra visiškai, tai apie niekinį dalyką kažkaip tai ir sunku labai plėtotis. Minsko ekspresas. Grįžkime prie reiškinių, prie tokių labiau esminių klausimų ir vienas iš jų be jokios abejonės yra tai, kad pastaraisiais metais į Lietuvą kraustasi Baltarusiai pakankamai aktyviai ir ne tik nevyriausybinių organizacijų žmonės, kuriems labai dažnai Vilnius buvo iš tikrųjų traukos centru, bet tame tarpe ir Baltarusijos programuotojai. Ką Lietuvai atneša Baltarusių migracija? Labai daug atneša. Na, atneša ir iššūkių, atneša ir naudos. Aš manau, kad galima pasikalbėti su Investuok Lietuvoje, kiek mokesčių sumoka Baltarusijos IT kompanijos. Tai ta graža yra jaučiama, tai neabejotinai. Ir mokestinė ta išraiška, aš manau, kad tai yra tam tikros galimybės, bet didžiąja dalimi pirma reakcija buvo visų pirma solidarumas su Baltarusijos žmonėmis. Ir tą reikia pabrėžti, nesivaikant jokios kažkokios tai naudos ir panašiai. Tiesiog, kai mes labai dažnai kalbame idealistinė, naivi ir panašiai, na, geri norai kartais duoda ir gerus rezultatus ir abipusę naudą. Ir aš net neabejoju, kad visi tie žmonės po 5-10 metų, kurie buvo priglausti Lietuvoje, kurie ten pajuto atjautą solidarumą ir panašiai, kad jie turės labai gerus, šiltus jausmus Lietuvai ir kad mums su būsima demokratinė Baltarusija dirbti bus gerokai paprasčiau, bus daug daugiau pasitikėjimo, galėsim tiesti tiltus, daryti greitus traukinius, brolystę tarp Minsko ir Vilniaus, bendrą kažkokį tai IT hubą daryti ir visa kita. Tai aš manau, kad potencialas yra beribis, bet tam reikia pasitikėjimo. Ir tas, kaip Lietuva atsiliepė 20 metais, man atrodo, yra didžiulis pamatas tam pasitikėjimui. Bet aišku, kartu yra ir iššūkių, nes vėlgi manau, kad ir Lietuva lygiai taip pat galvo, kad čia istorija bus Lietuvos pareigūnai, kad
na, pasižiūrėkime, kas čia bus. Praėjo ten 3 mėnesiai, pusę metų, metų ir jau nacionalinės vizos baigėsi, reikia leidimų gyventi. Tada kaip užtikrinti ir ta prasme, vėlgi mes galime save plakti, kad čia ne viskas taip gerai dirba, kad čia būna tam tikrų situacijų, kur na, žmonės būna pakibę ore, netikri dėl savo ateities ir panašiai. Na, migracija iš principo yra toks labai daug netikrumo, tą reikia suprasti, bet lyginant su kitomis valstybėmis, man atrodo, kad Lietuva yra visiškai priešaky, taip kaip reaguoja, kaip numato, kad va, reikės leidimų gyventi, gimsta vaikai lygiai taip pat, kaip į juos reaguoti, kai kam baigėsi pasai, kai kas negali eiti arba nėra priimami į Baltarusijos ambasadą, ką tuomet daryti, tai aš manau, kad kai kurių dalykų negali įvertinti skaitinę išraišką, ta pagalba Lietuvos žinybų yra milžiniška, to tokio euforijoje esančio tokio solidarumo, kaip kad buvo ten 20 metų vasarą rudenį iš pilietinės visuomenės, mes turbūt nematome kaip anksčiau, vis tiek daugiau dabar dėmesio yra Ukrainoje, bet kartu reikia pasakyti, kad ir Baltarusiai patys labai daug stengiasi daryti ir padėti patiems ukrainiečiams, tai man atrodo, kad Lietuva šioje visoje istorijoje atrodo kaip tikrai nuoširdi, gera, geranoriška kaimynė, kur nepaisant to, kad keitėsi valdžios, ta nusekli politika padėti baltarusiams išliko ir taip yra ta humanitarinė, tai žmogaus teisų linija padėti represuotiems žmonėms, bet lygiai taip pat ir yra ir IT linija ir aš manau, kad sakyti, kad mes čia tik tais esame išnaudojami visaip kaip ir mes tik prisiimame tam tikrą naštą ir kad neva jokios gražos nėra, tai būtų neteisinga. Ta graža yra ir jinai yra labai labai apčiuopiama. Niekada anksčiau Lukašenkos režimas nelaikė įkaitais tokio milžiniško politinių kalinių skaičiaus. Ką daryti su jais? Koks gali būti veiksmingas poveikis ir kodėl jo nėra? Na, įkaitų iš tikrųjų yra daug ir viena, kai tu kalbė apie 10, kita, kai kalbė apie 1000 plus politinių kalinių, politinių įkaitų ir tas žodis ne politinis kalinys, o politinis įkaitas yra labai svarbus, nes jisai rodo tam tikrą režimo mąstymą, kuris iš principo yra teroristinės valstybės. Aš paimu įkaitą, jais, na, čia, kas tai, jeigu ne tam tikras teroristinis mąstymas. Tai dalis tų politinių kalinių įkaitų yra paleidžiami, yra tų istorijų ir tam tikros valstybės, tam, tarkim, Šveicarija turėjo daryti tam tikras nuolaidas, kad jų piliečiai ir Baltarusijos piliečiai, dvigubą pilietybę turinti žmonės būtų paleisti. Tai tokių pavyzdžių yra ir Jungtinės Amerikos valstijos irgi turi panašių istorijų, bet vėlgi su tokiomis istorijomis yra tam tikra irgi pleišto politika, kad neva vieni yra laisvesni ar svarbesni už kitus. Režimas tą labai subtiliai bando visaip kaip išnaudoti savo propagandos kanalais. Na, mes visi turbūt laisvame pasaulyje suprantame, kad tų politinių kalinių, politinių įkaitų iš viso neturi būti. Ir čia klausimas yra, ko mes turbūt kaip tarptautinė bendruomenė taip ir nesugebėjom padaryti. Tai yra apginti eilinio Baltarusijos piliečio. Padėti tiems išvykti, kuriems grėsi, kurie buvo rizikos zonoje, yra viena, bet ką daryti su tais, kurie yra ten? Klausimas yra, o ką daro tos organizacijos ten? Raudonasis kryžius, tarkime, kurių iš dalies ten misija būtų ir užtikrinti tam tikrus dalykus, kad tam tikras sąlygas įkalinimo ar panašiai. Ir vėlgi, tos organizacijos, jos yra persmelktos į režimo žmonių ir, na, nėra paprasta. Tai reikalauja labai tvirto stuburo iš tarptautinės bendruomenės ir man čia turbūt yra pagrindinis kritikos turbūt taškas, kryptis tarptautiniai bendruomeniai,
kad na, ir čia ne Baltarusijos demokratai egzilyje, ne Svetlana Tichanovskaja, ne Pavelas Latuška ar kas nors, tą turi daryti, tą turime daryti mes, tą turi daryti jungtinės tautos. Ir akivaizdu, kad svertų, aš manau, kad svertų turime. Ar turim politinės valios, ar pakanka dėmesio Baltarusijai, manau, kad jo karo Ukrainoje kontekste yra mažiau ir dabar, aišku, yra labai sudėtinga sakyti, o ką mes galime daryti su tuo tūkstančiu įkaitų, kalinių, kuomet mes turime tūkstančius karo belaisvių ir žmonių okupuotose teritorijose. Tai taip, kad bet tarptautinė bendruomenė šiaip tai turėtų laikytis principo. Negali būti politinių kalinių ir įkaitų nei Baltarusijoje, nei Rusijoje, nei okupuotose Ukrainos teritorijose. Ir aš manau, kad čia turėtų būti dedamos gerokai didesnės pastangos. Nes galų gale, kad ir kaip mes bežiūrėtume, kas čia vyksta karas Ukrainoje, per žiūrėti į tai per geopolitikos linzės, šiaip ar taip ten kovo vyksta laisvė, nelaisvė, demokratija, nedemokratija, tam tikros tarptautinės teisės normos ir ten, kur visiška anarchija, jėgos kultas, papirkinėjimo kultas. Ir ta istorija prasidėjo gerokai anksčiau, dar anksčiau negu 20 metų vasarą Baltarusijoje. Jinai vyko 20 metų vasarą Baltarusijoje, jinai tęsiasi dabar Ukrainoje. Taip, kad šita kova yra gerokai globalesnė negu tik tais Baltarusija. Jau kelis dešimtmečius parama Baltarusijos pilietiniai visuomeniai yra Lietuvos užsienio politikos akiratyje. Deja, pokyčių Baltarusijoje, kad pilietinė visuomenė stiprėtų arba didėtų, nematyti, šiuo metu situacija yra atvirkštinė. Galbūt mes nemokame išreikšti savo lūkesčių Baltarusijos demokratiniam jėgom ir pilietiniai visuomeniai. Na, manau, kad dabartinėmis sąlygomis kalbėti apie kažkokį tai plėtrą, vystymą yra labai sunku, dėl to, kad Baltarusija tampa teroro valstybė. Yra organizacijos eliminuojamos, uždaromos, aktyvų žmonės persekiojami arba išvaromi iš savo valstybės, bet manau, kad ne tik Lietuva, čia bendrai kalbėti apie kaimynės valstybės, apie euroatlantinę bendruomenę, pavyko išsaugoti tas dalį pilietinės visuomenės, organizacijų, veikėjų, jie tęsia savo darbą, jisai yra mažiau matomas, jis negali būti viešas dėl to, kad tai yra rizika ne tik tais tiems patiems žmonėms, bet ir tiems, kam jie padeda. Ir ta pagalba yra, aš suprantu, kad čia turbūt pagrindinė dilema yra, kad tarptautinės organizacijos, tarptautiniai fondai neprijungtų prie Baltarusijoje skirtų, Baltarusijos pilietiniai visuomeniai skirtų pinigų, ne turėtų pagundos juos vartoti įvairiais mokymais panašiai. Baltarusijos pilietinė visuomenė yra, jinai yra pogrindinė. Dėl visų sankcijų ir sankcijų Baltarusijai, ir sankcijų Rusijai dabar yra ypatingai sudėtinga, ypač sudėtinga pervesti pinigus į Baltarusiją ir reikia rasti būdų, kaip padėti tą pilietinį visuomenį, kuri yra veikia pogrindžio sąlygomis. Tai aš manau, kad Lietuva šia prasme irgi yra viena iš tų valstybių, kurios balso klausomasi, bet kartu mums reikia na, šiek tiek kuklumo turbūt, kiek mes esame pajėgus tą padaryti. Nes vėlgi yra politikai, kuriems labai irgi norisi paspausti rankas, pasidaryti nuotrauką su Baltarusijos demokratais, pasakyti žyvė Belarusi, pabūti patarėjais visais gyvenimo klausimais ir kaip čia turėtų būti daroma, o mes sąjūdžio laikais darėme šitaip ir visą kitą, nesigilinant į visas tam Baltarusijos klausimus, kad reikia štai staiga daryti kongresą kažkokį ir panašiai, tai tų patarimų, čia to kuklumo tikrai reikia, nes pirmą reikia įsigilinti, kas vyksta Baltarusijoje, suprasti visus niuansus ir
ten aštresnius kampus lygiai taip pat, nes kai kurie ten tarptautiniai fondai yra tiesiog jie kūrė dirbtinę vienybę, visus bando susodinti prie bendro stalo, kad būtų pasirašyta kažkokia bendra deklaracija ar padaromas kažkoks tai bendras video ir visą tai atrodo taip dirbtina, taip netikra ir panašiai. Ir Baltarusijos žmonės tą jaučia ir eilinis Baltarusijos pilietis, nu, kiek galima čia kažkokius tai formus organizuoti, ar tai būtų Berlyne, ar tai būtų Varšuvoje, ar ten būtų Briuselėje ir panašiai. Kaip galima padėti man? Kaip ir va tada, ir čia šiuo atveju galima viską paimti ir nurašyti Baltarusijos demokratams, bet šis klausimas galioja lygiai taip pat ir mums. Kaip mes galime padėti žmogui, nežinau, Pinske, Baranovičiuose ir panašiai. Nes labai paprasta čia susitikti Vilniuje kažkokioje konferencijoje ir pasakyti, kad mes esame broliai ar ten seseris ar panašiai. Bet kaip, ką parodė šie dviejų metai, to nepakanka. Nėra paslaptis, kad atstumas nuo Minsko iki Vilniaus yra trumpesnis negu kad iki bet kurio iš Baltarusijos apskričių centrų, tačiau nuo pat pandemijos pradžios sustojo geležinkelio susisiekimas tarp Lietuvos ir Baltarusijos ir tu beje pats minėjai apie greitai traukinį tarp Minsko ir Vilniaus. Taigi, pastarosiamis savaitėmis yra gausų pranešimų, kad žmonės praleidžia šiuo metu po 3, 5, 7 valandas vien pasienio kontrolės punktuose tam, kad jie galėtų kirsti sieną. Tai tiesiog nėra adekvatu. Kodėl, pavyzdžiui, šiuo metu mes nekalbame apie tai, kad bent jau atnaujinti susikimo traukiniais tarp Minsko ir Baltarusijos ir tokiu būdu gal suteikti galimybę Baltarusiams norintiems palikti savo šalį, atsidurti Lietuvoje ir visoje Europoje lengviau? Na, manau, kad nėra tokios užduoties ar užmačios, jog norime išvežti visą Baltarusiją. Mes atvirkščiai, mes norime, kad visi Baltarusiai grįžtų ir galėtų keisti savo valstybę. Tai ir šiuo atveju pagalbos ranka turi būti tiesiama tiems, kuriems tikrai to reikia, kurie pateko po Baltarusijos režimo represijų radarų, kurie yra rizikos lauke ir vėlgi tie tikrai aktyvūs žmonės, dauguma jų tai siekia atvažiuoti, pabūti porą trejetą mėnesių, išnykti iš Baltarusijos, ten, nežinau, tyrėjų, prokurorų, policijos radarų ir bando sugrįžti. Tai vėlgi tik tais apie juos labai negali daug šnekėti dėl to, kad negali tų žmonių pakišti ir tie žmonės nusipelno didžiausių pagyrimų ir susižavėjimo. Bet yra tokių nepaslaptis, kurie bandė pasinaudoti tą situaciją. Čia reikia kartais nusimti rožinius akinius, kad vat, visi Baltarusiai ten 10 milijonų, nebuvo 10 milijonų, matėm skaičius, kiek buvo protestuotojų, yra žmogaus teisų organizacijos, ten Visna, BHK, Human Constanta ir taip toliau, kurie pro bono, kurie rašo, kurie bando archyvuoti represijas, dokumentuoti, tai ir yra tie sąrašai ir politinių kalinių, ir represuotojų, ir tai nėra milijonai žmonių. Taip kad čia viena būti geranoriškais, o kita būti tiksliais. Anksčiau, kai buvo prieš 20-osius metus, buvo tam tikra politika, kad reikia atverti sienas visiem Baltarusiam, kad jie matytų kitokį pasaulį, kad jie pamatytų, kaip gyvena kiti Europoje. Ir tas iš dalies davė tam tikrą rezultatą, ypač su tai tuo IT sektorium, kuris tikrai, galima sakyti, labai staigiai išsiplėtė ir tapo labai svarbių veikėjų, kuris ir skyrė pinigus pilietiniai visuomeniai ir irgi dalis aktyviai dalyvavo protestuose. Tai, bet dabartinėmis sąlygomis reikia suprasti, kad režimas irgi nemėga, režimas irgi bando siūsti tam tikrus savo žmones
turėti akis, rankas kaiminėse valstybėse, suprasti, kas kaip veikia, infiltruoti savo žmonės. Jeigu 20 metų ten rugpjūtį, rugsėjį to nebuvo, kai tik tai Svetlana Tichanovskaja pradėjo susitikinėti su valstybių vadovais, ten Angela Merkel, prezidentu Macronu ir panašiai, režimo nuotaikos ir požiūris jie gerokai pasikeitė. Aš manau, kad jie turbūt rugpjūčio 10 dieną galvoja, kad čia mušta korta ir viskas, mes čia užvertėm tą lapą, o po to pamatė, kad o ne, toli gražu. Ir dabar mes matome milžiniškas pastangas stengiantis skaldyti ir valdyti, diskredituoti, pajuokti, pašiepti, nustumti maksimaliai demokratus ir Svetlana Tichanovskaja konkrečiai. Minsko ekspresas. Ar tau nesusidaro įspūdis, kad Baltarusijos laisvės byla dingo iš Lietuvos diskurso? Tiek medijų, tiek intelektualaus diskurso. Didžioji dalis žinių apie Baltarusiją yra apie ekscentrišką Lukašenkos elgesį ir jo pasisakymus. Gal mes tiesiog pavargome nuo mūsų kaimynų? Na, normalu. Pavargo turbūt ir patys Baltarusijai. Ta reikia labai aiškiai pasakyti, kad yra nuovargis, yra ir psichologinis nuovargis, ir fizinis nuovargis. Kai kurie žmonės arė ir tebe arė labai smarkiai, tikėdamėsi, kad vat, pokytis vat čia arti. Kai kurie žmonės yra susierzinę dėl tos visos skaldyk ir valdyk politikos ir panašiai. Tai mes irgi turbūt esam šiek tiek pavargę, bet manau, kad bendra parama Baltarusiams niekur nedingo. Jinai išlieka, bet tiesiog žiniasklaidos dėmesys taip, na, ką naujo pasakysi, 1354 politinis kalinys, na, žiniasklaidai tuo metu tai nebūtinai yra tam tikra istorija. Kuomet mes kalbame apie karą Ukrainoje ir net dėl nuovargį dėl karo Ukrainoje, tai Baltarusija čia ne 150 diena, mes kalbame apie jau ten 600 ar kažkelintoji diena, kas naujo, tai negaliu sakyti, kad to dėmesio nėra, galbūt tik tai trūksta tam tikro susifokusavimo ir kas yra iš tikrųjų svarbu, nes čia žvelgti, įsivaizduoti tą dirbtinai kūriamą kažkokią tai priešpriešą ar rietenas, na, kam to reikia, bet stebėti režimą, dabar jeigu ne Svetlana Tichanovskaja, man atrodo, iš viso Baltarusijos kaip tokio subjektiškumo tarptautinėje politikoje nebūtų, bet ir Baltarusija būtų matoma tik tais kaip ta valstybė, kuri leidžia naudoti savo teritoriją, kuri yra agresijos prieš Ukrainą bendrininkė, tai bet tų įkvėpimo istorijų jos nuo 20 metų niekur nedingo. Pilietinės visuomenės organizacijos solidarumo fondai veikia, dirba ne tik tais Baltarusijoje, bet ir Ukrainoje. Medikai yra kariaujantis Ukrainos pusėje Baltarusijai, yra tie, kurie tęsia humanitarinę misiją, yra Baltarusijai globojantis ukrainiečius čia, bendradarbiaujantis įvairiausiamis temomis, taip kad yra gausybė istorijų, kur galima matyti ir bendrą Baltarusijos Ukrainos kažkokį tai liniją ir bet taip, natūralu, kad nuovargis tam tikras yra ir kad to dėmesio mastas jisai negali būti lyginamas su 20 metų vasara, nes tai, kas buvo 20 metų vasara, buvo unikali istorija. Jinai nesibaigė, jinai galbūt šiek tiek prislopo, bet aš manau, kad mes dar ne kartą apie Baltarusiją kalbėsime ir jinai vėlgi iššoka tam tikrais epizodais. Buvo Ryanair istorija, iššoko. Migrantai vėl iššokos kitokiomis spalvomis. Taip, kad aš negaliu sakyti, kad Baltarusijos, kad mes užvertėme Baltarusijos puslapį, bet suprantama, reikia
valios, dėmesio ir koncentracijos, kad nekiltų pagundos tą puslapį užversti. Ko trūksta tam, kad Baltarusijoje įvyktų pokyčiai? Na, dabar turbūt dabartiniam kontekste, tai vis tiek suprantama, kad reikia Ukrainos pergalės ir tai bus lemiantis faktorius, nuo kurio bus atsispiriama. Dabar Baltarusija, tie patys demokratai, jie puikiai supranta, kad jie negali būti ten hiperaktyvų, sakydami, Baltarusija pirma, o po to pagalvosime apie Ukrainą. Suprantant, kuomet vyksta miestų bombardavimai, civilių žudimai ir panašiai. Tai turbūt pirma reikia Ukrainos pergalės prieš Rusiją. Ir kartu iš karto, kuomet bus kalbama apie, ir neišvengiamai bus kalbama apie tam tikrą taikos planą ir panašiai, kad Baltarusija neiškristų iš radaro, iš žemėlapio tų besiderančių pusių, nes Rusijos kariai turi išvykti ir iš Baltarusijos teritorijos lygiai taip pat. Ir aš manau, kad tą ir stengiasi Baltarusijos demokratai, diaspora tą daryti, kad be laisvos nepriklausomos Baltarusijos negali būti saugios Ukrainos ir be laisvos ir demokratinės Ukrainos negali būti laisvos ir demokratinės Baltarusijos. Tai dabar ta jungtis labai yra jaučiama, tampri, o mums, jeigu kalbant apie tarptautinę bendruomenę, reikia ne tik tais deklaruoti paramą demokratijai, laisvei, žmogaus teisėm, bet už tai kovoti. Visose tarptautinėse institucijose, visose frontuose, kad tai būtų ne tik tais rezoliucijų kažkoks ar konferencijų ten pagrindas, pamatas, bet kad visa tai gautų realius veiksmus. Ir ne tik tai sankcijų pavidalu. Vis tiek, na, tas nebaudžiamumas teisėjų, prokurorų, gubopikų, na, vat, elementariausias dalykas. Gubopikas, kaip tokia organizacija, turėtų būti paskelbta teroristinė organizacija, nes jie persekioja kitaminčius civilius gyventojus, nors jų darbas turėtų būti visiškai priešingas. Ir aš manau, kad yra eilė priemonių, rodant, kad mes neužvertime to puslapio, ar tai darys tą reikšmingą pokytį, kad rytoj viskas pasikeis. Baltarusijos režimas, kaip Siamo dvynys, dabar jau yra visiškai susijungę su Kremliaus istorija, taip kad na, priešintis visoms toms autoritarinėms tendencijoms ir bandyti plėsti laisvės ir demokratijos erdvę kiek įmanoma. Ir tai bus prielaida pokyčiams Baltarusijoje. Palaikyti Baltarusijos pilietinę visuomenę reikia. Ir mes tą darome. Tai išlaikyti dėmesį turbūt šiandien yra svarbiausias dalykas ir rasti tuos tam tikrus spaudimo taškus, kad režimas matytų, kad tai yra daugiau negu tik tais pozicija, principinga pozicija, bet kad mes esame pasiruošę ir kažką patys aukoti. Ir pabaigai, ar Baltarusiai tapo artimesni mums ir ar mes tapome artimesniais Baltarusiams per šituos metus? Vienareikšmiškai taip. Vienareikšmiškai taip. Aš manau, kad tai yra labai milžiniška investicija į mūsų būsimų dvišalių santykių pamatą, ir bet netgi kalbant ne valstybiniu lygmeniu, o žmogiškuoju lygmeniu. Ir universiteto, ir ekspertų bendruomenės, ir nevyriausybinių organizacijų, žmogaus teisių gynėjų. Tas žmogiškasis ryšys, jisai niekur neišnyks. Nepaisant to, kaip greit ateis permainos, vis tiek tas indėlis jau per dvejus metus įdėtas didžiulis. Tiesiog reikia nenusisukti nuo Baltarusijos, nuo Baltarusių ir neužversti to puslapio, Baltarusijos puslapio, o kad jau ta dalis pilietinės visuomenės ir aktyvo yra čia, išnaudoti šį potencialą maksimaliai, nes dirbti ties kuo yra tikrai nemažai. Vyti, ačiū už pokalbį. Ačiū, kad prisijungėte į Minsko ekspresą. Dėkui. Su jumis buvo Rytų Europos studijų centro tinklalaidė Minsko ekspresas. Sekite naujus tinklalaidės epizodus LRT radiotekoje adresu lrt.lt.
bei pagrindinėse tinklalaidžių platformose. Iki kito karto.